noras pasirodyti, tas noras tiesiog rodytis ir bendrauti galbūt su žiūrovu, kuris turbūt iki šioliai veda. Tas dialogas, kuris yra, jisai visą laiką yra labai stiprus, nes be jo, tai tada gali būti tu bet kas. Na, aš kaip grimerė manau, kad grimas sudaro gan svarbią sudėtinę dalį bendro rezultato. Ir aišku, nuo spektaklio priklauso. Vienam spektaklyje labai reikia grimo, kitam nelabai. Yra spektaklių, kur be grimo iš vis neįvyktų spektaklis, kaip pavyzdžiui, Tobula pora. Tai manau, kad toks svarbus sudėtinis elementas. Na kaip, teatras, žodžiu, man yra kaip tam tikras įrankis ištirti žmogų, ištirti pasaulį, tai yra tam tikras tyrimo laukas. Ir kartais tie atsakymai jie yra nemalonus, bet kažkaip tai turbūt dėl to ir esu, kad suprasčiau, suvokčiau tiek save patį, tiek ir turbūt aplinką, santykius, žmogų, pasaulį, visuomenę. Jei ne teatre, tai būčiau turbūt, ką ir darau, groju, tai papildomai žodžiu, bet turbūt ten būčiau, muzikoje arba kine, kažkur kūryboje vis tiek. Labai svarbus iš tikrųjų ir nuo jo daug kas priklauso, nuo jo priklauso turbūt ir spektaklio sėkmė. Čia toks kartais nepaaiškinamas yra dalykas, jisai arba užsimezga, arba neužsimezga. Ir iš tikrųjų tai labai labai yra svarbu tas, na, čia visi sako, čia dvi stovyklos tokios yra, bet jos viena be kitos negali ir yra viena kitai svarbios. Įvairių tų temų yra, galbūt tokia, kaip čia pasakyti, esminė turbūt, tai žmogaus identiteto, identifikacijos tema, ar tai būtų, ten nežinau, kaip šitam spektaklyje, kurio grimas dabar vyksta, tai, kaip sakyti, tų senukų, vyresniųjų padėtis visuomenėje, jų identifikacija, kas jie yra tokie visuomenėje, arba ar tai būtų koks imigrantas atvykęs į mažą miestelį ir jo padėtis visuomenėje, kaip jisai save identifikuoja, kaip jisai mato, kas vyksta, mato aplinką, kaip aplinka įveikia. Na, tai toksai, kaip čia pasakyti, identifikacijos klausimas, kas yra, kas aš esu čia ir dabar, kas aš esu šitam laike, kas aš esu šitoj visuomenėj. Iš tikrųjų, karantinas dabartinis parodė, kad ta refleksija labai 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 svarbi, nes mes čia teko kelis spektaklius nufilmuoti, tai iš principo na, iš tikrųjų labai jautėsi, kad nėra publikos, kad neturim kažkokio grįžtamo ryšio ir tu net nesupranti, ar čia tu gerą spektaklį padarė ir blogą, ar čia jisai veikia publiką, neveikia publikos, ar čia nes dažniausiai ten per generalinę kokią repeticiją pasitikrini,
ir kažkaip spektaklis įgauna kažkokį kvepavimą ir jisai su publika keičiasi pats. Tai iš tikrųjų dabartinis laikas iš tikrųjų parodė, kad labai labai yra svarbus tas grįžtamasis ryšys, refleksija, nežinau, ar tai recenzijos forma, ar padūsavimais, ar juoku, ar verksmu iš publikos, bet tas to ryšio mums visiems čia teatre labai trūksta. Ateities teatrą. Nežinau, ar jis bus kažkokį toks, negu jis yra dabar ir buvo visada. Teatras jisai visada išliks. Visada jis bus toj, kaip čia pasakyti, kritikuojančioj pozicijoj, atsukęs ar veidrodį, ar kamerą į mus pačius. Visokio teatro dabar yra, dabar galbūt šiandien teatras krypsta link performatyvumo, na, seniai jau tenai skrypsta, bet aš manau, kad visokio to teatro reikia ir teatras visų pirma yra žmonės ir nuo jų, nuo kūrėjų priklauso tas ateities teatras, tai kokie bus tie žmonės, toks bus ir teatras. Linkiu tarptautinės teatro dienos proga visiems būti kuo atviresniems, kuo nuoširdesniems, kuo, nežinau, gal net paprastesniems ir kad, kaip sakoma, šeimoje būtų kuo mažiau tos vaidybos, o kuo daugiau kažkokio tikrumo. Ir to paties netgi linkiu ir teatre, kad kuo daugiau tikrumo, kuo daugiau paprastumo, atvirumo ir nuoširdumo. Tai su teatro diena. O čia grimuojamas yra aktorius Aidas Matutis, kuris įkūnys personažą. Na, jis neturi vardo, jis yra jis. Iš spektaklio Tobula pora, kur mes dar pakankamai, na, sąlyginai jauni, vaidinam senus žmonės ir tai yra tam tikras, na, laiškas mums po kažkiek tai metų. Tai va. Aš būčiau, jeigu aš būčiau daug jaunesnis, aš būčiau buvęs jūreivis, būčiau buvęs šokėjas, aš būčiau laimingesnis ir daug, daug jaunesnis. Vis tiek rašiau daug progų. Keikti gyvenimą. Gyvenimas be ateities. Tai tiesiog gyvenimas be ateities.